Sveiki gyvi, smagu kas rytą sveikinti savo gimtąją kalbą. Dažnas matyt net nesusimastome, kokia tai dovana ir privilegija kiekvienam iš mūsų. O šiandien puiki proga tai prisiminti, nes rugsėjo 26-oji Europos kalbų diena švenčiama nuo 2001-ųjų Europos valstybėse siekiant puoselėti kalbų ir kultūrų įvairovę, ugdyti pagarbą regioninių ir tautinių mažumų kalboms ir skatinti mokytis mūsų kalbų visą gyvenimą. Visame pasaulyje skaičiuojama 7000 kalbų, o Europoje maždaug 400 kartu su imigrantų, regioninėmis, etninių mažumų bei gestų kalbomis. Įdomu, juk daugelis kalbų turi 50 tūkstančių ar daugiau žodžių, tačiau kasdien bendraudami panaudojame vos kelis šimtus tų pačių žodžių. Tyrimų duomenimis be gimtosios kalbos, nemokantis nei vienos užsienio kalbos, prisipažino esantis 44% Europos Sąjungos gyventojų. Džiugu, jog Lietuvoje bent dvi užsienio kalbas moka pusė gyventojų, o nei vienos tik 8%. Ir mes išties galime didžiuotis, nes lietuvių kalba, kaip žinia, seniausiai išlikusi indoeuropiečių kalba, panašiai sanskritą, klasikinė indų kalba, senovės lotynų ir graikų kalbas. O vienintelė išlikusi gyvartima mūsų kalbos giminaitė – baltiška latvių kalba. Beje, mūsų kalba domisi vis daugiau užsieniečių. Neseniai išgirdau vieno mūsų kalbą besimokančio prancūzo pasidalymą, kad lietuvių kalba – tai poezija ir matematika kartu. O tikras iššūkis yra ištarti ilgiausią lietuvišką žodį, nebe prisikiškę kopusteliaudavome. Žinoma, vienas puikių būdų išmokti užsienio kalbą gyventi toje šalyje, skaityti tą kalbą parašytas knygas, žurnalus ir laikraščius. Išties būtų įdomu sužinoti, tarkime, kiek šį rytą kita kalba mąstančių žmonių bando suprasti, kas rašoma lietuviškose laikraščiuose. Kągi, spaudos puslapius metas žvilgterėti ir mums. Po metų vyksiančiose naujojo Seimo rinkimuose nedalyvaus tik labai nedidelė dalis dabartinio parlamento narių, nemažiau kaip 100-110 iš dabartinių 141. Absoliuti dauguma nenori atsisakyti savo vietų Seime ir ketina siekti būti perrinkti kitai kadencijai. Taigi apie politinių partijų planus išsamei Vilniaus dienos rašinyje Seime patinka beveik visiems. Panaši tema gvildenama ir Respublikoje. Pirmajame dienraščio puslapyje klausiama, kodėl mes neišsirenkame geros valdžios. Visi matome, renkame valdžią 20 metų, renkame ir kaip nepatenkinti jie, taip nepatenkinti, sako signataras Rolandas Paulauskas. Ir taip yra ne tik Lietuvoje, tai viso pasaulio bėda. Kodėl taip atsitinka, ieškokite atsakymo publikacijoje, geros valdžios artimiausių metų nebus. Pastarasis penkmetis Lietuvai tapo tikrų proveržį informacinių technologijų plėtros srityje. Vis daugiau namų ūkių turi kompiuterius, o interneto ryšys viršė greičio rekordus. Kaipgi per tą laiką pasikeitė tipiškas vartotojas ir jo įpročiai. Savaitraštis Veidas pateikė tipiškų internautų, namų vartotojo ir internetu besinaudojančių įmonių portretus. Publikacija Internetas lietuvių gyvenimą per 6 metus pakeitė stulbinamai. Išmanieji telefonai keičia telekomunikacijų rinką, teigiama taip pat savaitraščio Veidas publikacijoje. Prognozuojama, kad išsivysčiusiose šalyse jau netrukus žmonės mobiliuoju telefonu dažniau naudosis duomenims iš interneto parsisiųsti, negu skambinti. Kas naudingiau, būstą pirkti ar nuomotis, klausiama savaitraščio Veidas verslo puslapyje ir čia pat atsakoma, vertinant trumpalaikę perspektyvą, finansiškai naudingiau naują būstą nuomotis, o ilgalaikę pirkti. Verslo žinios. Apsaugos paslaugų bendrovės skuba perimti policijos rinktinės vytis klientus. Nuo kitų metų policininkai nebegalės teikti komercinių paslaugų. Prognozės, kai tokiose vietovėse bus sunku rasti apsaugos tiekėją, iš dalies pildosi. Tačiau kurias ir naujų bendrovių, kurių tikslas perimti buvusius vyčio klientus. Publikacija rinkos perdalimas vilioja ir senbuvius, ir naujokus. Gyventi Lietuvoje prabanga. Drabužių avalinės kainos dar didesnės nei aukšto pragyvenimo lygio šalyse, o atlyginimai dvigubai ar netrigubai mažesni. Prekybininkai žino įvairiausių triukų, kaip kuo brangiau parduoti prekę. Užsienyje įsigyja ją už kelis eurus, Lietuvoje parduoda naujos kolekcijos kainomis. Rašinys Respublikoje, svetur senienos, čia nauja kolekcija. Mes sakom taip, Lietuvoje yra tik krepšinis ir kiti sportai. Tai vieno geriausių šalies plaukikų Giedriaus Titenio žodžiai interviu Vilniaus dienos sporto puslapyje. Sportininkas prieš mėnesį Kinijoje vykusioje universiadoje iškovojęs net 2 aukso medalius, atsisakė kvietimo gyventi už Atlanto. 23 metų plaukikas patenkintas gyvenimu gimtuosiuose Anykščiuose, kur laisvalaikiu dirba lentpjūvėje. Rašinys tarp lentpjūvės ir baseino. Kągi šiandien tiek, pasveikinkime šios dienos varduvininkus Gražiną, Kiprą ir Vydę, bei turininkai pradėkime savaitę. Sėkmės ir iki rytojaus!